Versli mama. Laidą pristato interneto portalas verslimama.lt. Sveiki, gyvi mėly žinių radio klausytojai. Prie mikrofono aš, Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė, laidos Versli mama vedėja. Ir šiandien šnekuosi su Ieva Arnauskiene. Sveika, Ieva. Sveiki. Man labai malonu Ievą pristatyti ne tik dėl to, kad jinai yra vaikų drabužių aprangos stilistė, žinovė, bet ir dėl to, jog augina 4 vaikus. Ieva, 2 poros dvinukų. Kaip taip būna? Nes man atrodo, turėti 4 vaikus, na, iš tikrųjų yra nelengva. Ir mano visi vaikai yra po vieną, o čia 2 poros. Tai mes čia su vyru juokaujam, kad truputėlį dėlsiam susituokę vaikučių susilaukti. 2 metus užtrukom. Tai kaip, ir sakom, kitaip ir negalėjo būti. Ir gavom kiekvieniems metams po vaikelį, nereikėjo laukti. Tai kokio dabar amžiaus yra vaikai? Sūnus jau eina į 3 klasę, neseniai atšventė 9 gimtadienį. Tai jau visai tokie paaugėja, pagalbininkai jau tokie neblogi namuose. O dukrytėms liepos mėnesį buvo 2 metukai. 2 metukai. Ieva, pačios kelias į verslą, taip išeitų vis tiek vienaip ar kitaip persipinę su motinyste. Kodėl? Tarsi dar būtų maža tokios gausios šeimos. Taip, taip ir paskatino mane šiaip labiausia vaikai imtis to verslo susijusio su vaikiškais drabužėliais. Nors kaip save prisimenu, tai visą laiką buvau susijusio tais vaikučiais, rūbais, nes ir sesė turi jaunesnė 8 metais. Tai tie vaikai ir jų drabužiai supo mane labai jau ilgas laikas. O pati iš profesijos kas esi? Pati iš profesijos, tai esu lietuvių kalbos mokytoja, nors stojau ten su tikslu, kad būsiu žurnalistė. Bet visgi vėliau supratau, kad ne. Ir mokytoja ne. Tada nuėjau dirbti pabaigų studijas į drabužių parduotuvę, vėl drabužiai, tik atsaugusiu. Ir ta meilė drabužių, jinai virto stiliaus verslu. Taip reikėtų pavadinti. Taip, būtų labai tikslinga taip pasakyti, kad... Ar galiu sakyti, kadangi pati minėjai, jog na, vaikai įkvėpė, tai kas buvo tas pagrindinis postumis, kuris privertė imtis, sakykime, verslo, ar tai buvo nebegalėjimas išeiti į darbą, nes na, daug vaikų? Taip. Tai ir buvo galbūt tas spyris į užpakalį, kaip sakyt, nes kitaip galbūt būčiau ir neišdrėsus, vis dar būčiau jais dirbus. Darželėje dirbau paskutiniais metais, vis tiek su vaikais dirbau ir ten visai mes irgi madas demonstruodavom. Bet vėliau, kai turėjau grįžti po 2 metų, aš tiesiog ir sulaukiau tokio klausimo, ar aš sugebėsiu dirbti turėdama tiek vaikų. O tavo atsakymas koks buvo? Tai aišku, mano atsakymas buvo užsidegimas, dirbsiu, aišku, sugebėsiu, viskas čia bus gerai, nes aš tikrai neįsivaizduoju, kaip gali būti vaikai kliūtis darbui. Tai yra kaip tik paskata tokia dar labiau stengtis, tu esi jauti tą atsakomybę. Nežinau, kodėl tas požiūris yra pas mus Lietuvoje tai, kad tu turi daug vaikų, tai tu jau nesugebėsi dirbti. Nu, gal tos lygos, bet tai va, prašau, jau kas yra lapkritis. Jokių ten labai lygų didelių nėra, truputėlį sirgum ir... Bet vis tik tai baigėsi tuo, kad nors į klausimą atsakėjai, jog tikrai nebus kliūtis, pasirinkai nesamdomą darbą. Taip, pasiryžau vis dėl to įgyvenint savo seną svajonę. Aha, buvo pačios svajonė turėti... Visą laiką buvo svajonė dirbti su vaikiškais drabužėliais. Visą laiką aš galvoju apie tai, kad kiekvienas vaikas tikrai gali būti stilingas ir nebūtinai reikia tenais žiūrėti į tuos visus brandus ir tuo piniginę storumą. Vaiką aprengti tiesiog reikia šiek tiek fantazijos ir kiekvieną rubelį, kad ir iš second hand, paderinus su Lietuvos kūrėjų drabužiais gali sukurti tokį įvaizdį, kad... Mažo nebus, ar ne? Ieva, štai tavo pačios verslas iš tikrųjų yra šiek tiek skirtingas negu daugumos tų mamų, kurios na, pradeda kurti drabužėlius ir siūti juos pačios. Tu, kaip suprantu, imi tiesiog lietuvių kūrėjų, ar ne, jau gatavus gaminius ir juos bandai tarpusavyje suderinti. Taip. Prekės ženklas, su kuriuo tu dirbi, to make six. Taip, Kaip iš 2 padaryti 6, ar ne? Kodėl jisai angliškas? Na, nes iš pradžių irgi truputėlį taip žiūrėdama Lietuvos kūrėjų visus tuos pristatomas tas kolekcijas, nu, mačiau tokį niūrumą, nebuvo tokios įvairovės, lyg ir norėjusi tada daugiau akcentuoti ir su tais užsienio kūrėjais. Ir nu,
tai jau daugmaž ir taip pasufleravo man tą pavadinimą, kad būtų angliškas, kad būtų jau kaip ir savaime aišku, ir Lietuvoje jisai visai gerai prilipo ir tikrai daug sulaukiu gražių pastabų, kad to, koks fainas pavadinimas. Tik aišku, buvo ir tokių nesusipratimų, kad sako, ai, tai pas jų 6 vaikučiai yra, ne 4, nes tu make 6. Sakau, ne. Ar tai reiškia, kad tam pavadinime, na, užkoduota ta matematinė lygtis, kad iš 2 drabužių derinių galima sukurti 6 derinius? Kas buvo norėta pasakyti šitais skaičiais? Ne, šiaip tai buvo norėta pasakyti šitais skaičiais taip, kad mes buvom prieš tai dviese su vyru ir mes dviese sukūrėm tuos 4 vaikus, tuos stebuklus, kurie ir yra mūsų dabar gyvenimo variklis dėl to, kad, nu, tas ir svajonės, buvo jie mūsų svajonės, dabar pildom svajonės kartu visi, tai va dėl to, kad tu make six, dabar esam 6 ir savo svajonės pildom. Puiku, labai gražiai ženklo atsiradimo istorija, o iš tikrųjų, Ieva, na, kuogi rengiate dvinukus, ar dviniai nori rengtis vienodai, kaip buvo įprasta ankstesniais laikais? Visą laiką buvau labai prieš tą vienodumą, bet broliai, jie ir šiaip labai yra tokie vienodi, ir dabar jie paaugę, nori vienodai rengtis. Tai jau labai stipriai aš ir negaliu jų pakontroliuoti, nors bent jau stengiuosi man pačiai, tai nu nesakau, kad nėra gražu, tai yra nu savodiškai gražu. Iš tikrųjų, kai matai tuos dvinukus ir jie dar vienodi, tai visi, čia dvinukai, nors broliai tai labai ir panašus yra. Tai aš nesu už tai, kad rengti vienodai, bet kadangi broliai nori, tai mes jau pasiderinam ir vienodai, o sesytės dar mažytės, tai jos man nieko labai dar nesako, tai jau aš visą laiką stengiuosi, sakykim, pakeisti, nors maikutė ten vienos balta, kitos juoda, kelnytės ten kokios raudonos, kitos žalios, nu taip va, žaidžiu spalvom. Iš tikrųjų, kai šnekam apie vaikų madą, na, ilgus metus, turbūt aš nesuklysiu, tos mados tokios ypatingos ir nebuvo, ko gero, kol neatėjo pas mus didieji seniniai prekybos tinklai, kurie atvežė ir, na, platesnį asortimentą ir galbūt nuolaidų lankstesnės sistemas, visą laiką buvo manoma, kad vaiką rengti gražiai yra brangu. Ar pritari tokiai minčiai? Taip, taip. Ypatingai galiu netgi lyginti tai, kadangi mano vaikų amžiaus skirtumas yra didelis, tai ašgi kaip ėjau iš proto dėl tų vaikų madų jau, kai laukiausi Džiugo ir Mažvido, tai prieš 9 metus kažkur jau. Tai aš atsimenu tuos pagrindinius lietuviškus brandus, tai Happy, kas su kuriuo mes ten užaugom, tai tie treningiukai visokie ir viskai iš tikrųjų tada buvo, nu, tik tai keli brandai, ir kurie buvo pagrindas rengdavo, atrodo, tikrai buvo brangu, bet jais puošdavom. O dabar tai jau tas bumas, kai iš tikrųjų yra visko. Ir iš tikrųjų siuva, kas netingi. Siuva, kas netingi. Kaip tu pati įvertintum tą, sakykime, pasiūlą, kurią šiandien sukuria, na, dauguma turbūt nesuklysiu, sakydama, mamų inspiruotos pradėti drabužių verslą vien dėl to, kad pačios turi vaikų ir nori juos gražiau papuošti, o paskui iš to kažką plečia daugiau. Apie kokias tendencijas mes galim šnekėti? Tai labai smarkiai atsilieka nuo to, kas yra pasaulyje, sakykime. Dabar jau nebe taip smarkiai atsilieka, išdrasėjo, netgi esu ir pati savo tinklapyje rašiusi, kad iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad Lietuvos kūrėjai užvalgosi į užsienį ir nors ir ten susiduria su tuo, kad yra kopijuojami, bet nėra kopijuojami, tai yra nu, normalu. Tos medžiagos jos atsikartoja. Kelnes turi 2 klešnes, šiaip ar taip, su 3 nepasiūsi. Ir nereikia bijoti, ir aš visą laiką sakau, kuriems jis smulkesnis koks, nu nebijok, jeigu tu kažkaip stipriai nepaėmė, tikrai žinai, kad nenusikopijavai, tai tu ir nebijok to, ir kur, ką, kuri. O iš tikrųjų, nu, labai daug pasirinkimo, tai yra netgi gal ir per daug jau. Kaip kam reikėtų jau ir pagalvot kažką tai įdomesnio. Kas dominuoja dabar šiais laikais vaikų madoje? Pats medžiagiškumas, kad medžiaga būtų kuo natūralesnė, kažkokie fasonai, modeliai kuo patogesnė, ar kaip tik galbūt galimybė tą rūbą ilgai dėvėti? Jo, galimybė rūbą dėvėti ilgiau dabar ateina tas funkcionalumas. Tokia vat būna, sakykime, ima jų intervalus 2-4 metai džemperio. Ir kaip būna, tai techniškai toksai, padaroma, kad jisai jaukštų kartu su vaiku. Iš tikrųjų, labai gražiai atrodo. Yra tas, sakykime, imkim džemperiuką kokį. Jo rankovytės atsilenkia, netgi taip yra ir padaryta. Jos gražiai atsilenkia, jis yra toksai iki keliukų. Beveik paskui vaikas kaip auga, jis jau tampa trumpesnis, bet viskas tikrai taip išdirbta labai gražiai. Yra tikrai viena tokia kurėja mano mylima, kuri tuos džemperius ir dabar gamint pradėjo. Ir tik džemperius ir siūna. Tai va taip va, galbūt. Ir irgi būtų labai gerai, kad naujai, kurie ateina, jie kažką susigalvotų vieną daryti ir nepradėtų ten visko gaminti. Vieno rūbo firma. Taip.
Galėtų netgi būti taip, tai yra tikrai labai pasiteisintų. Leidžia ištobulinti patį gaminį, turbūt taip, ir pasiekti kažkokio pasiekti žinomumo. Tikrai. Aišku, tos kainos, nu, kaina yra... Kai mes šnekam apie kainas, na, sakykime, aprengti vaiką lietuvių gamintojų drabužiais. Koks tas biudžetas? Dviženklis, triženklis? Kaip vėlgi galbūt derinti tarpusavį? Ką privalu turėti tam garderobe, kad, na, neišleistum galbūt krūvos pinigų ir iš tikrųjų nuo 2 iki 4 metų galėtum tuo pačiu garderobu vaiką rengti. Taip, taip, tai sakykime, dabar yra labai must have, kaip čia mes sakom. Privaloma turėti. Jo, privaloma turėti mažo madistė, madistam, tai odinės tos timpos, nu, tokias kelnytės odinės, ir tas vis dar metalo žvilgesys, nu, tai auksas sidabras, tai sakykime, jeigu nupirksi kažkokias tas vienas kelnes, jos kainuoja, jeigu odinės 25, sakykim, kažkur eurų, jeigu lateksas tas blizgantis 15 eurų, nu ir džemperiukas tas 27 eurų. Taip, va, taip, ir dar kokią maikutę 15 eurų eina irgi dar tokia jau, kad turėt. Gali būti irgi tokios tamsesnės, pilkos, juodos spalvos, nu žiūrint, kokias kelnytės pasirinkė. Jeigu kelnytės šviesesnės, tai jau gali būti tada tas viršus tamsesnis. Nu ir tas žaidimas tada, nu vis tiek, aš tai sakau, reikia turėti kelnytės, tai nu, dvi tikrai, taip. Dviejas, tamsės ir šviesės, tada mėgstuką vieną ir keletą maikyčių kažkokių, nu tai iš 100 eurų nelabai tilpsi, nu jau taip iki 150 gali tikrai sutilpti, bet čia jau su tais tokiais žinomesniais brandais, aš nesakau jau, kur ten mamytė siūna tiesiog jau, kaip jos pradėjusios tik savo vaikam, o paskui jau. Jau uždarbiaut pradėjusios, tai ten aišku įtilptum 100 eurų ir daugiau. Bet žodžiu, jeigu norėtum, kad tavo vaikas būtų truputėlį stileiva, ar ne, ir su žinomesniu prekės ženklu, reikėtų orientuotis į tokią sumą apie 150. 150 eurų, kad čia įsigyti dviejas, sakykime, trumputės, mėgstinuką tą stilingą gražų ir dviejas dar maikutės. Prabilom apie spalvas. Štai šviesia girdžiu ir auksas, ir sidabras. Na, tradiciškai buvo įprasta rengti, kad berniukai mėlyni, o mergaitės kažkokios rožinės. Taip, taip. Ar šita tendencija lieka? Nu, kažkokios detalės išlieka, sakykim, tenais ant juodo džemperiuko koks nors išsiuvinėtas tenais kažkas, bet realiai jau dabar nebelabai, dabar labai irgi iš tikrųjų, vaikų mada labai susiliejo su suaugusiu madom. Mini kopijos, netgi ir kolekcijose eina, mini, my, maža, aš, mama ir dukra. Tokias labai tikrai dabar vyrauja ir pagrindas yra visų. Ir tos spalvos yra tokia juoda, kaip tos metalo atspindžiai, pilka labai, kailio detalės. Nu, tokios va. Nu, yra kaip ir dabar ta raudona, dabar labai iki prieš šventės, tai ir raudonų jau atsiranda tų spalvų. O kai baltos bijos spalvos, bet baltos realiai... Baltos bijos, jinai tepasi. Taip, bet iš tikrųjų vaikam jinai taip gražiai žiūrisi, jeigu nori jau labai, dabar mamos viskas jau yra prieš tuos visokius Elzas ir tai, o Jėzau, ne, jau tos didžiosios madystės, kur savo vaikus puošia, tai tik jau, ne, tik jau čia šitų tai pas mus nebus. Taip va, iš tikrųjų drastiškai kai kurios mamos, o aš tai sakyčiau, kad nereikia atsisakyti ir ypatingai kiekvienos madistės spintoj turėtų kabėti kažkoks tai personažinis kostiumas. Turėti žodžiu kostiuminį, tokį teatrinį rūbą kažkokį, kuriuo būtų galima nes puoštis. Nes vaikas kaip atsigauna jų apsivilkis. Kas vaikų yra toks rūbas? Čia galimybė susitapatinti su savo kažkokiu herojų? Taip, su savo tuo jo personažu, kiekvienas ten irgi, ta, kodėl tas pasakas vaikams skaitom viską. Tai kažkaip vis tiek reikia iš vaikų netemti ir jeigu tu jam leisi ten kažką turėti, tikrai nesugadinsi to pojūčio madai. Na, be jokios abejonės, turbūt paauglė mergina jau vargu ar vaikščios apsivilkusi princesės suknelę, kas yra labai natūralu, kai paneliai 3 ar 4 metai, ar ne? Na, išauga iš to ir tikrai nesusigadins stiliaus pojūčio. Jeva, mes šnekam tik apie drabužius, bet iš tikrųjų, kaip pasisuka kalba apie vaikų garderobą, apie vaikų aprangą, turbūt be neskausmingiausia problema yra avalinė. Iš tiesų, šitas daiktas kainuoja nemažai. Nusidėvi gana greitai. Kokybė ne visada yra tokia gera, kaip mums norėtųsi. Kokius pati esi radusi sprendimus kaip 4 vaikų mama, kaip jūs įsigijot avalinę, kur jos ieškote ir ką rekomenduotum kaip geriausią sprendimą? Dažniausia vis dėl to, kaip jau ieškom avalinės, tai jau dairomės į užsienį. Anglija,
ten ir giminaičių yra išvykusių, bet atradusi tikrai esu tą brandą eko, tuos batus, tai iš tikrųjų man yra pasiteisinę, nors čia kažkada jau esu, niekada nebuvau girdėjusi jokių blogų atsiliepimų, bet kažkur jau radau, tai vėlgi sakau, galbūt tai yra jau plagiatai atkeliauja, čia negali žinot. Taip ir dažniausiai per išpardavimus. Aš būdavo jau vasarą, kaip sako, ruošk roges vasarą. Ir ten jokauja. Tai aš va taip visą laiką būdavo. Visą laiką sezonui į priekį. Taip, sezonui į priekį, kad į gerus, nes esu pasimokiusi ne kartą, pirkau batukus, nusakykime, iš Norfos. Tengi jų irgi būna galybė ir išpardavimus. Nu kur tau? Net laikė sezoną, ne už ką. Kai šnekama apie dalinimąsi, rūbais, avalinę, kokie tavo pačios pastebėjimai? Ar ta antrinė rinka drabužių ir batukų, kokia jinai yra Lietuvoje? Ar jinai visą vertę? Ar ten gali, taip, tas mūsų vadinamasis second handas, ar ten galima rasti tų perlų, kurių galbūt visos ten veržės ieškoti? Rasti galima, būna, kad ir aš randu, bet labai jau tada reikia pasinerti į tas paieškas. Ne taip, kad va sugalvosiu, nuvažiuosiu, aš ir rasiu, tai čia greičiausia taip ir nebus. Nes, nu, kad ir tos nauji asortimentai būna, aš tikrai galvojau dar net ir norėjau projektą tokį padaryti, aprenk vaiką ten, sakykime, už 30 eurų ir paruošt rugsėjo pirmąjį. Nu, vis dėlto žlugo jisai. Dėl to, kad nėra tokios pasiūlos? Nu, galbūt tu ir galėtum, jeigu ten kažkaip, nežinau, nu, nėra. Realiai, o jeigu apie dvinukus kalbant, kad nuvykti ir kažką surast, o taip, tai ne. Labai sunku, nebent per tuos internetinius, kur mamytės pardavinėja. Taip. Va ten tai buvo labai, man kaip brolius auginau, tai aš būdavo irgi tų, buvo sunkiau rasti tuos drabužėlius, tai ten būdavo randu tikrai. Dabar tai iš tikrųjų labai netitinka kokybės ir kainos santykis. Noriu pasakyti, kad tos mamos, kurios savo rūbus atneša parduoti, jos, na, tik įsigauti vos ne kaip už naują daiktą? Tai šių metų vienam susibūrime, kur buvo prekiavime tokiais drabužiais, toks buvo įvaizdis. Žodžiu, dalies. Įsivaizduojama, kad na, jau mano vaikas tai tikrai nieko blogo tam drabužiui nepadarė, ar ne, o kitam turėtų ir kaip ne, ir tikti. Tai buvo tokių visokių ir komentarų, kad čia, sakykime, oi, atvažiuosi iš kaimo žmogus ir nusipirks tą drabužėlį, tai džiaugsis, kad čia nais žinomo brando ir už va tokią kainą. Tai atsiprašau, aš galvoju, tai kaimo žmogus, tai kas jis yra. Jisai vaikščio su supleišusiais batais ir su žinomo brando. Tai jam vien dėl to, kad brenda, tai yra firminiai batai, taip, ar ne, bet nuplyšę gadavai. Bet buvo va, tokios kalbos, tai aš galvoju, nu kaip sugebė žmogus va taip pakalbėti. Turbūt mes įsivaizduojam, kad tie, kas ne Vilniuje, gyvena kažkaip labai džiunglėse, kad jiems galima pasiūlyti viską. Taip, iš tikrųjų, iš daugiavaikių mamų dažnai atskrėjo tokių replikų, kad na, suaukoti rubeliai būna varganos kokybės ir kartais tiesiog jau prašoma tada na, turėti sąžinės jų neaukoti. Kaip tu pati vertini aukojimą rūbais? Labai vertinu ir aš turiu tokių šeimų, kurioms savo drabužėlius išauktus irgi aukoju. Kai buvo mažos sesytės, susiradau dvinukės neseniai gimusią šeimoje mažytės, kurioms galėjau atiduoti drabužėlius, visus atidaviau. Nes iš tikrųjų, nu, tai sakykime, aš ir kaip sakau, nu kam juos pirk tuos naujus? Tikrai galėtumėm būti visi draugiškesni ir, nu, aišku, gal kitą kartą iš tų paskutinių nuperki tuos rubelius ir tada juos tu nori parduoti, nu, tai galima, gi būna pardavinėjai ir maišais tuos mamus, bet iš tikrųjų gailėti, taupyti, kai būdavo anksčiau, kai mūsų mamus, ten būdavo tikrai sudeda tuos rubelius, nes buvo deficitas, nu, dabar to nėra, jau geriau tikrai paukot, kažkam gerą padaryti, negailėti ir tikrai tada net pačiam kažkaip atrodo pasidaro taip. Kainiau. Ir dabar dar vieną moteriškę turiu, kur labai nori sudėlioti irgi gražų kokį siuntinuką va prieš kalėdas, kad padovanuo tokių. Man labai daug sulaukiu klausimų, kad ar jūs parduodat jau čia savo tuos išauktus rubelius, aš dar taip drastiškai nerašau, kad aš dovanuoju, nes atsiranda tikrai nesąžiningų žmonių, kurie nori tų rubelių. Aš tiesiog rašau, kad mes dar nieko neparduodam, bet dažniausiai jie iškeliauja į tas šeimas, kurioms tikrai. Kaip atsirenki tas šeimas? Ar tai yra tiesiog? Bendraujam su tom mamytėm, susirašinėjam, paprašau dar, kad nors ten ir nuotraukyčių kokiu atsiunčia. Nu, taip truputėlį vyksta tas ilgesnis bendravimo procesas, įsitikinimai, nes šiaip greitai tikrai gali suprasti. Ar žmogui kuris reikia iš bėdos, ar ne, ar jisai ieško pasipelnyti? Nu, aišku, dar nesustikau, nors būna gi visko, kad ten apgūdinėt moka kaip ojai, bet
Bet, sakyk, Ieva, rūbai, tekstilės pramonė šiais laikais, apskritai jinai kai kurių ekspertų yra vertinama kaip labai tokia tarši iš tiesų, kai kurie technologiniai procesai, pavyzdžiui, juodai spalvai išgauti, jie suvartoja labai daug švaraus vandens, kol išplaunamas pats audinys ir jau, sakykim, ta juoda spalva nebenusiplauna. Kaip tu pati vertini, ar reikėtų vis tik tai mamai auginančiai vaiką galbūt labiau kreipti dėmesį į kažkokį rankų darbo, mažoji manufaktūroj, kuo natūraliau pagamintą rūbą. Bandoma linktojai, betgi vėl atsimuša į tuos pinigėlius, kad daug kas tada sako, kad labai brangu, tada tas rūbas jau visiškai kita kaina, ko nedvyguba gaunasi. Tai iš tikrųjų, aš net nežinau, kaip čia ir sakyti. Norisi tas, gali. Taip. Kas gali, tas jau tai jau ir tik tai ir perka, nebent ten būna, kad ir kartais pasipuošimai vienam kartui gal tai nebūna, bet taip tai jo, dar pakol kas pas mus taip situacija tokia. Kad vienetinis kažkoks rankų darbo rūbas, jisai yra dažnu atveju brangokas. Prabanga dar labai. Kągi, mėlėjai, mes kalbamės šiandien Verslioj mamoj su vaikų stiliste Ieva Arnauskene. Dabar mūsų pirmoji laidos dalis jau priartėjo prie pabaigos. Padarysim trumpą pertraukėlę ir grįšim čia po tos pertraukėlės pasikalbėti apie tai, o kaipgi sukurti panašų verslą, jeigu apie tokį ir pati svajojat. Likit su Žinių radiju. Versli mama. Laidą pristato interneto portalas verslimama.lt. Sveiki dar kartą Žinių radijoje, laida Versli mama, aš jos vedėja Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė. Šiandien čia aš nekuosi su vaikų stiliste Ieva Arnauskene. Ir pirmoji laidos daly mes iš tikrųjų kalbėjome daug apie vaikišką garderobą, apie antrinę tokių drabužėlių rinką, apie tai, kur geriau tuos rūbelius pirkti Lietuvoje, užsienį, padėvėtų drabužių mugėse ar tiesiog pasidaryti pačioms. O dabar norėčiau Ieva dar šiek tiek pakomentinėti apie tai, ką mes matom šiandien Lietuvos rinkoje, kai šnekame apie vaikiškus drabužius, kuriuos dažniausiai kuria pačios mamos. Na, pirmoji laidos dalyje užsiminėm, kad kai kurie kūrėjai tikrai atrodo labai pažangiai ir gerai, kai kuriems turbūt reikėtų apskritai na, neužsibūti šitoj rinkoje, nes man susidaro įspūdis, kai tik mama įmasi drabužių verslo, tai dažniausiai yra kepurytės ir tokių verslininkių turbūt, na, gal ne kas antra, bet 40%. Kepurytės turbūt yra lengviausiai padaromas produktas. Taip, taip. Kepurytės tos, dabar dar ta naujiena, kad tuos prisegamus, nusegamus ir kailinius ir iš siūlinių tų bumbulus tos tokius daro ir tai tikrai yra dabar pristatytoj naujoj kolekcijoj rudens, taip pas kiekvieną. Kai mes šnekam apie suaugusių madą, na, lietuvių madą, tai tarsi toks kaip ir etalonas yra Juozas Statkevičius. Kai mes šnekam apie lietuvišką vaikų madą, kas yra tie etalonai? Į kokius prekių ženklus orientuotis, į kokius vardus? Ką tu pati vardintum kaip tokius? Kas mano, pavyzdžiui, jeigu mano mėgstamiausia, nes dar po kol kas tai taip labai lygiuotis kažko, tai čia nėra. O sakykim, kas dabar labai man būtų artimiausia ir ką tikrai rekomenduočiau, kas jau sparčiai veržiasi į priekį, tai paskutiniu metu dirbu su Amile, kurie pradėjo nuo vaikiškų kambario, interjero, tokių, bet dukrytės augina tą kūrėją ir pradėjo leisti liniją mergaičių ir berniukų jo drabužių liniją. Tai yra tikrai verti dėmesio, labai labai nuostabi kolekcija, tikrai tokia drasi, su įvairiom detalėm, veliūras, oda, neoprionas, viskas maišoma, visokie tikrai labai labai labai. Nes aš žinau, kai kurių gamintojų, kūrėjų lietuvių, kurie na, patys tiesiog iš anksto apsisprendė, kad Lietuvos rinkoje jie nepardavinės savo produktų. Ir mes šnekam apie prekę ženklą Nikola Berods, ar ne? Ir kaip tu vertini, pavyzdžiui, šitų mados, vaikų mados kūrėjų darbą, nes jie jau tarptautiniai rinkoje žaidžia pakankamai aukštai. Taip, taip. Tai šiaip iš tikrųjų jie yra tikrai nuostabus ir tie rūbai, tos medžiagos, tai nepalyginsi, ką mes čia galbūt turim, ką dažniausia visi Lietuvos kūrėjai ten kažkokia turi pagrindinę parduotuvę ir jiegi ten važiuoja. Ir net ir labai žinomi, ne tik vaikiškos kūrybos, kad ten siūna tas suknelės. O Nikolė, tai taip, aš galbūt gerai jie ir padarė, kad čia nesiorientavo į Lietuvą, nes iš tikrųjų nelabai dar kas ir
įpirktų, ko gero, jų produktų. Gal įpirkti pirktų, bet tiesiog jau tada nebent galėtų sugalvoti kažkokią tai kitą nuomą, kažką tokio, nes, nu, realiai tai nėra labai tų ir progų, kada ten tuos vaikus tiek išpuoš tokio lygio rūbais. Nes tai yra tokie labiau teatralizuoti kostiumai, galbūt taip galėtume. Visokie. Gal vasarą dar tų progų daugiau, bet kiek daugiau mes ir turim. Na taip, žiemos metu norisi kažko praktiško, šilto ir maksimaliai patogaus. Na, iš tikrųjų, pašnekėjom jau apie tai, koks turėtų būti tas vaiko garderobas, ar ne? O kai ateina žmonės tokį verslą, pavyzdžiui, tu jau dabar matai, kaip kūrė šitokį verslą, ar jie ateina pakankamai pasiruošę finansiškai, ar nėra taip, kad verslas, na, pradėjo vystytis ir viskas išsikvėpė, nes nebėra, sakykime, nei naujų idėjų, nei galimybių jų įgyvendinti. Yra tokių buvę atvejų, bet aš kaip sakau, sakykim, kaip ir aš pati tos kurdama tuos derinukus, irgi kartais būna, jau atrodo mintis tokia, o Jėzus, tu mano čia nieko nebematau, čia kažkaip ne. Bet čia matyti yra visą laiką tam žmogui, kuris yra toksai kūrybiškas, cinkt va, kad ir naktį miegi, nubundi ir viskas, gimė idėja. Ir tikrai esu, žinau, tokių kūrėjų, kurie jau yra buvę, galvoja, kad ai, viskas, jau užsidarau, sustabdysiu, bet pažiūrėk, vėl pristato kažkokias kolekcijas tokias. Viskas ten normaliai būna, kad gal ten vėl, sakau, truputėlį paskui sulaukia tokių, kad tu čia nusižiūrėjai nuo manęs, bet... Nu, iš tikrųjų, plagijavimo tema yra labai opi ir labai dažna tai, šitam versle. Bet man atrodo, nereikėtų čia tokiems dar tiek jau stipriai neišėjusiems iš Lietuvos rinkos, tai jau čia gazdinti vieną kitą, kad tu čia mane nukopijavai, tai, nu, aišku, pirmumo... Tas pirmumas, kas pirmesnis, tada tas gudretis, gal reikėtų atsižvelgti į tai ir gerbti, nes vis dėlto jie visi tarpusavį irgi bendrauja, tie Lietuvos kūrėjai, tie tokie jau, kurie žinomesni, jiegi draugiškai visi irgi tarpusavį kaip ir ten, tai galėtų iš tikrųjų gerbti vieni kitus. Ir tiesiog nesisavinti, ar ne, taip, galbūt kito intelektinio produkto. Aš žinau, kad, na, mūsų klauso ir verslus tėčiai, ir verslios mamos, ir tie žmonės, kurie šiandien galbūt dar apskritai neturi verslo ir apie jį galvoja. Ir štai tavo pačios pavyzdys, kai jau šeimoje yra 4 vaikai, kai pagaliau ateina tas... Ta branda turbūt, ta drąsa padaryti tai, ko seniai galbūt norėjai ir kur linkėjai. Pati prisimindama savo kelio į verslo pradžią, ką pasakytum šiandien tiem, kurie, na, jau jaučia, kad subrendo arba nebegali grįžti samdomą darbą, nebenori? Jeigu jaučia, kad subrendo, tai reikia viskas ir daryti. Kažkaip tai, o paskui viskas gaunasi iš tikrųjų savaime, man irgi pradžioj buvo taip atrodė tokia nežinia, tų pinigų nėra, atrodo, ir to laiko net atrodo nėra, vaikaigi mažyčiai, dėl to, nu, ir ten taip atrodo, bet viskas, žinokit, taip pat sakau, reikia svarbiausia užsibrėžti ir daryti. Tada atrodo, viskas pradeda klostyti savaime. Ir tų pažinčių atsiranda, ir kažkokių tų naujų draugų, kurie tave lyg atrodo ir netiesiogiai, bet kažkaip vėlgi paskatina tokių visokių. Iš tikrųjų, jeigu jautiesi subrendęs ir daryk, nebėk ir nebeslėpk savo to svajonės ar ten idėjos tos, pasitarti aišku supratingai žmonėm, visą laiką reikia išklausyti nuomonių ir aplinkinių, nesivadovauti vien tik savo nuojautą. Ir pirmyn. Ar tavo pačios verslo pradžia, tai buvo labai toks apskaičiuotas, sakym, sudarytas verslo planas, kažkokie numatyti žingsniai, kur tu būsi po metų ar po trejų, ar daugiau vadovavaisi, na, esamą situaciją ir klausiai širdies? Aš daugiau gal vadovavausi savo tą širdim. Iš tikrųjų, aš toksai žmogus esu, nežinau, kaip čia ir pasakyt, bet labai daug vadovausiu savo jausmais ir gal kartais ir nukenčiu, bet dabar esu, sakau, ir visiems sakau, nu, reikia tikėti ir niekada nepasiduoti net blogom mintim. Visą laiką tik tai ne tai, kad užsidėti rožinius akinius, realybėj gyventi, bet labai labai tikėti ir neleistom blogom mintim visokiom, nes pas mūsų šeimoje irgi yra visko buvę, kad kiek išgyvenom, bet kažkaip tai, nu, reikia labai savim tikėti ir klausyti, aišku, ir aplinkinių, ir į kritiką reaguoti sveikai, nu, ir viską, o paskui taip tikrai savaime viskas gaunasi. Ar šeima tave palaiko šitam versle? Tai šiaip tai labai palaiko, aišku, pykčių tų visokių buvo, nes pasidarė, kad mama nosį įkišusi telefoną ištisai arba į kompiuterį, tai ką tu, mama, ten darai? O broliukai jau 9 metų, jiems irgi labai aktualu dabar telefoninį žaidimą, aišku, a, tai čia irgi mūsų darbas, tu, mama, irgi dirbi visą laiką ten ir mes dirbam. Tai daug yra tokių ir buvusių susėdimų ir pokalbių apie tai, kad čia mama iš tikrųjų nežaidžia,
čia vyksta darbas. Na taip, šiais laikais vaikams iš tiesų sunku suprasti, kaip taip. Galima dar ir dirbti kompiuteriu, ar ne, o ne tik žaisti. O štai iš tikrųjų, na, kalbėjom apie tai, kad šeimos tas palaikymas be jokios abejonės yra labai svarbus, bet kaip pasidalinti pareigas, kaip pasidalinti laiką, kai šeimoje keturi vaikai? Tai mes jau kažkaip tai su vyru visą laiką buvom, kad ir kai buvo ir tik pirmieji dvyniai, mes labai, nu, gal jau, aš gavau iš tikrųjų vyrą labai gerą, aš nežinau, kaip būna ten kitur, nu, maniškis tai ir verda, ir plauna, ir užpakalius plauna viską, nu, aš tikrai turiu tokį patį antrą žmogų, kaip ir aš. Nu, gal, sakykim, kaip jis jokauja, žinok, bet aš tai 5 darbų dirbti nemoku vienu metu. Aha, nes... Nu, taip, vis dėlto vis tiek vyras, bet realiai tai aš turiu labai labai stiprų. Pagalbininką. Ar vyras yra iš verslo srities, ar jis gali padėti kažkokiais patarimais praktiniais galbūt? Nelabai, nebent tik pažintim. Kiek svarbu pažintis versle, tokiame kaip tavo, moteriškame, labai, stilingame labai, versle? Labai labai daug. Nežinau net kaip procentai įsivardinti, bet tikrai yra labai daug. Link viduriuko tai tikrai artėjo ir gal net peršoka. O kaip klientai tave susiranda? Pavyzdžiui, kaip tu iš karto, sakykime, jau kai pradėjai kurti savo to verslo pagrindą, kaip tu nusprendėjai, kokia bus ta rinkodara? Tai kad tos mamos su vaikus auginančios, tik aišku, įvairaus amžiaus, kadangi ir mano berniukai jau vyresni, tai ne tik tai su to mažytėm, aš ir berniukus ten priverčiu, matas demonstruoti, nors jau sunkiai. Tai va taip tada, nu, kai susikūriau tą puslapį, tai mes, nu, ką žinau, tiesiog ėjau į tuos puslapius internetinius, kur mamyčių turgeliai visokiai irgi ten tas nuorodėlės mėtino. Žodžiu, paskleidė apie save žinia, kuo tiesiog plačiau. Jo, ir tai buvo tikslingesnė, kuo auditorija, nejaugi jau ten, kur pokalbė apie meilę, ten jau į tuos puslapius nejau ir nesirodžiau. Greičiausiai išvarytų. Iš tikrųjų, moteriška auditorija yra gana komplikuota auditorija ir ne visada dėkinga. Ar klientė yra visada teisi? Nu, ne visada teisi. Visko būna. Man dar galbūt dar kaip pradedančiai dar nebuvo tokių labai stiprių situacijų, kad būtų. Tai apie tai dar būtų sunku šnekėti, bet kartais jau jaučiu tokius. Ypatingai pilnatis, vis dėl to. Taip, mes moteris tiems dalykams jautrės. Kągi, Ieva, linkiu tavo versle, kad krizių būtų kuo mažiau ir kuo švelnesnių. Dėkoju už šiandienos pokalbį. Priminsiu, kad mūsų laidoje viešėjo vaikų stilistė Ieva Arnauskienė, kuri augina 2 poras dvinukų. Ir kas jau kas, bet ji tikrai žino, kaip yra kartais ir nelengva, ir finansiškai kartais sunku gražiai tuos vaikus aprengti. Priminsiu, kad mūsų laidą, jeigu jos negirdėjot arba nematėt, galite rasti net 2 mediatekose. Viena iš jų yra Žinių radijo svetainėje žiniuradijas.lt. Antrąją rasite portale Versli Mama rubrikoje Eteris, kur sudėtos visos mūsų laidos. Aš šios laidos vedėjas Skaidrė Vainikauskaitė Tomaševičienė atsisveikinu. Dėkui, kad buvot su Versli Mama. Likit su Žinių radiju. Sudie. Jūs klausotės Žinių radijo.